Na ką, atsiprašau, na ką, visi sveiki. Čia tokia rubrikėlė sugalvojau padaryti, jau senai norėjau, bet dabar atsirado jėgų. Tai dabar ir darau, atsėdžiu su AirPodais už 200 eurų iš savo draugo, iš bitkoinerio, vardu Karolis. Ir čia bus 10 minučių išminties rubrikėlė su Laurinu Mibek. Siūlau šitą YouTube įrašą klausytis, kai jūs važiuojat kažkur ar turit laiko, reikia pasėdėt, palaukt kažkur, tai užsileiskit. Aš čia šio seminaro metu aš pristatysiu knygą, tai yra viena iš knygų, kuri pakeitė mano gyvenimą. Robin Sharma, Nebijo gyventi, dvi dalys, čia pirmoji, žalios spalvos, pirkau už 7 eurus. Jūs gal rasit pigiau, o jeigu ir už tiek pat, vis tiek nedaug. Tai iškart sakau, buvo čia tokių patarimų šitoj knygoj, kur aš perskaičiau kokiais 2000, ten nežinau, 15, 16, 17. Ir dar dabar jais vadovaujuosi ir aš jaučiu, kad man tai buvo į gerą, kad aš sužinojau, aš daugiau pasiekiau, daugiau sužinojau, daugiau galėjau, daugiau padariau, daugiau įveikiau. Tai čia tokie principai, kurių laikydamiesi jūs būsite geresni ir darbe, ir laisvalaikio metu, ir daug kitų sričių. Tingiu aš čia vardint. Tai aš dabar sakau, iškart visa informacija apie šitą knygą bus video aprašyme. Ir pradėkime. Ko mes čia bijom, ko mes čia laukiam? Jūs gal kažko laukiate, aš tai nieko nelaukiu. Ši nuostabi knyga pakeis visą jūsų gyvenimą. Nu kaip, mano pakeitė kažkiek, bet tikrai ne visą, nejuokaukim. Nėra tokio autoriaus, kuris pakeistų Litebsko Sverchaturos karočią gyvenimą. Mes visi galime gyventi didingai ir džiaugsmingai. Nukrito, broči, telefonas. Sekundė. Mes visi galime gyventi didingai ir džiaugsmingai, kaip aš jau ir minėjau. Visus mus gali apšviesti sėkmės spindesys. Mane apšvietė nuo šitos knygos tikrai. Yra principų, kuriais aš vadovaujuosi ir man yra geriau. Visi turime neribotų galimybių. Nu, čia jau gal žinot. Tačiau daugelio žmonių tos galimybės snaudžia. Čia labai gerai pasakyta. Reikia užsiimti su savo galimybėm ir turėsit jas. Bet vėlgi sakau. Čia jums bet koks sėkmingas žmogus pasakys, kad su tom galimybėm yra taip, kad tiesiog reikia daug dirbti, daug įdėti pastangų, laiko, darbo. Bet žymiai lengviau yra gulėti ir atsimazinti ar šiaip šnekėti. Todėl nėra kilnesnio tikslo, kaip padėti jiems įžiebti vidinę ugnį, kad jie skatintų juos siekti tobulumo ir gyvenimo pilnatvės. Dideli tikslai ir šita knyga tikrai padeda, aš iškart sakau. Ši knyga kaip tik ir yra toji priemonė, kuri jūsų gyvenimą padarys didingą. Šita knyga skaito mano mintis, o gal čia todėl, kad ne pirmą kartą skaitau? Yra legenda apie pavargusį keliautoją, kuris kopdamas kalnų takeliu aukštai Himalajuose sutiko senolį išminčių. Keliautojas jo paklausė, kaip rasti kelią vedantį į viršūnę. Jo kelionės tikslą. Senolis akimirką galvojo, o paskui atsakė, tu tiesiog turi būti tikras, kad kiekvienas tavo mažas žingsnelis veda į viršūnę ir tu ten būsi. Kiekviena jūsų mintis ir kiekvienas veiksmas turi būti nukreipti siekti kilniausių gyvenimo tikslų. Tik tokiu atveju tapsite neįveikiami ir laimingi. Tai čia vėlgi aš galiu iš savęs pavyzdį, iš savo gyvenimo pavyzdį padaryti. Aš, pavyzdžiui, filmavau tos laivus. Aš dariau viską, kad tik kuo daugiau žmonių mane žinotų, kuo daugiau žmonių žiūrėtų. Ir ko pasiekau, jie atsirado sėkėjai. Atsirado sėkėjai ir atsirado gyvenimas, kokio aš iki šiol niekada gyvenime nesu turėjęs. Tiek šaibų ir taip toliau, ir tiek sėkėjų, tokias anketas. Ir grąžinau ir antstolius ir viską ir puikiai gyvenu. Bet viską dariau, kad kiti tai žiūrėtų kuo daugiau žmonių. Rekordus mušiau, tiesiog rekordus mušiau. Tuometinius Lietuvos rekordus aš pamušiau. Kai ugdotės protą, kūną ir charakterį,
jūsų gyvenimas ima įgauti tokius nuostabius kontūrus. Kai ugdote protą, kūną ir charakterį, jūsų gyvenimas ima įgauti tokius nuostabius kontūrus, apie kokius negalėjote nesvajoti. Nu jo, ši knyga jums duos viską, ko reikia, kad savo būčiai įkvėptumėte daugiau gyvybės. Va čia tai knyga. Neveltui jinai man ir padėjo labai. Taip, čia ką čia. Ši knyga jums leis patirti stebuklą. Perskaitykite ją, pritaikykite savo gyvenime, joje sudėtas žinias ir pasidalykite jomis su kitais. Ką aš šį kartą ir darau su jumis, su youtuberiais, legendiniais, krahatūroms. Nustabus gyvenimas pasiekiamas. Reikia tik panorėti. Štai tokia pirmojo skyriaus pradžia yra. Nu ir kiekvienam knygos skyriuje yra po labai protingą mintelę iš labai žinomų ir šlovinamų žmonių. Tai štai Bernardas Shaw yra pasakęs, nors pala, gal čia net nebus įdomu. Kaip gali būti, nors vienas sakinys šitoj knygoj neįdomus. Iškart sakau, skaitau. Bernardas Shaw yra pasakęs, kai kas dalykus mato tokius, kokie jie yra, ir klausia, kodėl? O aš svajoju apie dalykus, kurių niekada nebuvo, ir klausiu, o kodėlgi ne? Nu, tai čia jau žinot. O dabar užsimerkite, 5 kartus giliai įkvėpkite ir iškvėpkite, paskui įsivaizduokite tolimą ateitį, sėdite savo prašmatnioje svetainėje, apsupti artimiausių žmonių, visi jie apsirengę oficialiai ir elegantiškai, ant kiekvieno staliuko paslaptingai mirga žvakės, o įvykio svarba beveik matomai plevena ore. Tai jūsų jubiliejinis vakaras, galimybė jūsų artimiesiems pakalbėti apie jūs ir jūsų gyvenimą, pagirti jūsų laimėjimus, pabrėžti, ką padarėte dėl mylimų žmonių, paminėti, koks jūsų indėlis į visuomenės gerovę. Pagalvokite, ką tokią akimirką norėtumėte girdėti apie save. Nejaugi per šią kviestinę vakarienę norėtumėte išgirsti, kad gyvenate be įkvėpimo, be meilės, be pergalių, kaip pasijusite suvokę, kad nere. Palaukit sekundį, vėl nukrito telefonas, ką čia. Kaip čia dabar daryti, aš net nežinau. Tai aš iškart nukrito, ką čia. Tu palaukit. Nu, bandom toliau. Sekundėlę, perikusiu biškį. Kaip pasijusite suvokę, kad nerealizavote savo protinių ir dvasinių galimybių? Ar bus malonu girdėti, kad jūsų svajonės iš pradžių tokios gražios taip ir liko neišsipildžiusios, kad niekada nepersistengėte dirbdami, buvote užsiėmę tik sąskaitų apmokėjimų ir dėl to gyvenimo saulėlydyje esate tokie pavargę? Didingo gyvenimo programa suteiks jums galimybę patiems nuspręsti, ką žmonės kalbės apie jūs tame iškilmingame susibūrime. Jei laikysitės programos, ją vertinsite rimtai ir kiekvieną sprendimą darysite klausydamiesi širdies, tai tikrai per tą iškilmingą vakarą girdėsite tik malonius žodžius. Svečiai džiaugsmingai patvirtins, kokie buvote darbingi, dinamiški ir atsidavę kitiems, kaip mylėjote gyvenimą ir kokie nepaprasti jūsų laimėjimai, gerbėmėji, kol nevėlu, pradėkite dirbti su savimi. Įsigykite šitą knygą būtinai. Robin Sharma, Nebijo gyventi, žalios spalvos.
Robino Šarmos knygos padeda viso pasaulio žmonėms gyventi didingai, padėjo man, padės ir jums tikrai. Šioje nepaprastoje knygoje sužinosite 200 laimingo gyvenimo paslapčių, daug proto, dvasios ir kūno lavinimo būdų, tikslų užsibrėžimo formulę, kaip moko siekti sėkmės rytų ir vakarų išmintys. Nu, žinau, kad ten rytų išmintyti tikrai ne ką prasčiau negu vakarų. Nors ir gyvenate žymiai prasčiau. Jūs išmoksite atsikratyti žalingų įpročių. Kaifuoji, rūkai, buhai, dujiš, niuchini. Knyga irgi tau. Oi, blembački. Užmėgsti tvirtus ir ilgalaikius santykius. Labai svarbu, labai svarbu. Neskubėti, bet visur suspėti. Šitą knygą padės. Ramiai gyventi sumaištingame šių dienų pasaulyje. Tai tikrai kviečiu, įsigykite, aš mokėjau 7 eurus, jūs gal mažiau rasit. Tai jeigu jums patiko šitą rubriką, tai laikinkit, šėrinkit ir bus daugiau. Bus žymiai daugiau. Patikėkit jūs manim. Tiesiog kokios šiek tiek eksperimentas toksai žinot. Tai prašau, jeigu rašykite man į PM, gal norite kokią knygą, kad kitą knygą pristatyčiau ar kažką. Dėkui žiūrėjusiems, jau greit susimatysime vėl.